Kągi, prasideda vienos dienos nuotykis. Važiuosim su keturačiais po Labanoro girią pasivažinėti ir pakeliauti. Ačiū vaikučiam už dovanėlę, kurią mums pateikė per kalėdas. Dabar išnaudosim kuponą. Motocikliukai yra keturačiai CF 500 kubinių centimetrų, bet taip ilgi labai, stabilus, visai smagiai važiuojas ir buvo kokie posūkiukai faini. Štai tokie puikūs vaizdeliai prasidėjo, važiuojam pagal ežerą pakrantę, čia kažkas tai sužintai, kaimelis buvo. Ir dabar šiaip 2,5 valandas truks visas pasivažinėjimas. Aplankysim Mindūnų apžvalgos bokštą, įlindami mišką jau, dabar prasidės žolynai, o tokia miška keliuks. O tokių balyčių yra, bandysim jas apvažinėti ir pasimurgdyt po pelkes. O kaip gražiai atrodo. Šiaip kas lyginant su motociklu, tai labai biški gazas tas va, su pirštu spaudžiams, tai biški neįprasta ir judesys ir toks pradėt jaustas. Reikia kažkaip įsitaisyti, kad ne su pirštu spausto, su delnu labiau plaštaką. Priekiam. Arba dėl to, kad jie turi pasikalbėjimą įrangą ir aš nepasimešiu. Arba todėl, kad noriu, kad irgi patys ramiau važiuoti, nes kažkaip paskutiniam tai daug smagiau važiuoti. Burna lendų uodai. Ne uodai, čia maškės visokias vabalai žodžiu. Užsidarysim tą dangtelę, kad mikrofons geriau girdėtas. Vaizdai keičias gan greitai. Tai balas, tai miškai. O kokia leidžiamės. Thank you.
trečias, bet visų pusę pats tas, nes jau pradeda ir užpakalius atbukti, ir pirštai kasa tam jaučias, ir taip atsibost. Ir labiausiai patika per smėlį mišką keliukais važiuoti, nes ten, kur su Andurke, sakykime, tu slidinėtum ir gal neišvažiuotum. O keturių ratų paprasčiausiai stovi ir buksuoja ir važiuoja. Balas, aišku, taškas irgi nieko tokia. Painiai. Čia jau biškis smagus momentėlis buvo. Smėliukai, miškiukai, vanuokalnės. Ir tokia veiksma paprašantis važiavimus. Susikelk kojas į viršų.